Artėjant didžiajam peršalimo ligų sezonui, žmonės ieško įvairių būdų, kaip galėtų apsaugoti savo organizmą. Tavo klinika šeimos gydytoja Rūta Maciulevičienė sako, kad apsisaugoti nuo jų galima. Tik reikia daugiau žinoti apie ligų prigimtį ir suvokti, kaip veikia organizmo imuninė sistema. Tokių kaip po peršalimo ligų medicininė prasme nėra. Yra virusinės viršutinių kvėpavimo takų ligos. Šitas misnomeras yra iš tų laikų, kai mes nieko nežinojom nei apie virusus, nei apie bakterijas. Tai tada empiriškai buvo pastebėta, kad žmogus, jeigu jisai sušala, tai jo imuninė sistema nesureaguoja tinkamai ir jisai gali susirgti. Be to, šaltuoju metų laiku yra virusų sezonas prasideda. Ir tuo metu kimba visos viršutinių kvėpavimo takų ligos. Paprastai to peršalimo, jeigu mes dabar pasižiūrėsim, to sušalimo ir nebūna. Kur jūsų vaikas sušalo? Jūsų vaikas ėjo 3 metrus iki Mercedeso ir dar 3 metrus nuo Mercedeso. Viena iš labiausiai organizmą saugančių priemonių neabejotinai yra skiepai. Ne vienerius metus pažangiausiose užsienio klinikose dirbusi ir dalyvavusi mokslinėse stažuotėse Švedijoje bei Jungtinėse Amerikos valstijose, gydytoja Rūta Maciulevičienė atkreipė dėmesį, kad nors mūsų sveikatai labai didelę įtaką daro paveldimumas, visgi nemažą įtaką galime daryti ir mes patys. Genetika turi labai daug įtakos. Visi mūsų gyvybiniai procesai yra užprogramuoti. Tačiau dar yra ir taip vadinami epigenetiniai mechanizmai. Tai yra mechanizmai, kurie paleidžia tam tikrus genus veikti. Arba kaip tik tai blokuoja jų veikimą. Tai vat šitie epigenetiniai mechanizmai, jie labai dažnai priklauso nuo aplinkos faktorių. O kai kuriuos aplinkos faktorius mes galime įtakoti patys. Tai yra, kaip mes gyvenam, kaip mes valgom, kiek mes būname griname ore, kiek mes būname saulės ekspozicijoje. Gausią šeimą turinti dainininkė Renata Norvilė puikiai žino, ką reiškia, kai vaikai ima sloguoti ar kosėti. Rūpestinga mama sako, kad pirmiausia pagalbos ieško gamtoje. Nuo labai senų laikų domiuosi tom natūraliomis iš gamtos išgautomis arbatomis, nes mūsų sodybėlėje visai šalia namelio auga didžiulė, galima sakyti, netgi plantacija čiobrelių, kurią aš atėjus sezonui, kai reikia žolę pjauti, aš ją aptveriu ir neleidžiu nupjauti mano būtent tų čiobrelių ir juos auginu ir laukiu to momento, kada galima bus juos nurinkti. Renatos ir Deivido Norvilų sodyboje auga daug vaistinių žolelių, kurias reikia nurinkti tinkamu laiku, tinkamai džiovinti, o kai kurias, pavyzdžiui, gauromečio lapus, Renata net ir moka fermentuoti. Taip pat garsi moteris pripažįsta, kad jų šeimoje daug dėmesio skiriama sveikai mitybai, todėl visada stengiamasi, kad namuose netrūktų įvairių vaisių bei daržovių. Sveika mityba tiek vaisiai, tiek daržovės, tiek vat, visas tas sveikas maistas ir jeigu to dar neužtenka, mes ieškome kažkokių tai papildų, kurie galėtų ir imunitetą pastiprinti, nes ne visą laiką išauginti, sakykim, Lietuvoje daržovės vaisiai, jų ne visada galima gauti. Žiemos metu vis tiek tos visos daržovės vaisiai yra atgabenti iš kažkur ir ne 100% gali būti tikras, kad ten yra visi pilni vitaminai, kurių tavo organizmui reikia. Tai esu atradusi savo gyvenime pomite, maisto papildus, kur būtent ir įeina, kaip aš sakau, tą geltoną, žalią, raudoną. Tai yra brokoliai, kurie labai svarbus yra jūsų sveikatai, imunitetui, granatai ir ciberžolė, žalioji arbata. Tas visas toksai geras buketas labai pastiprina ne tik tai imunitetą, bet ir apsaugo nuo sunkesnių ligų, nuo vėžinių susirgimų. Tai būtent tie polifenoliai tose papilduose ir yra apsauga jūsų organizmui ne vien tik peršalimo ligų, bet ir, vat, kaip sakau, tos tų sunkiųjų ligų. Polifenoliai yra gamtos galia ir aš jais tikiu. Polifenoliai yra natūralios cheminės medžiagos, kurios augaliniams produktams suteikia spalvą, skonį ir kvapą. Polifenolių yra įvairiose daržovėse, vaisiuose, prieskoniuose ir arbatžolėse, tačiau ypač daug jų yra žaliojoje arbatoje, ciberžolėje, brokoliuose ir granatuose. Polifenoliai turi tiesioginę sąveiką su žarnyno sveikata, nes maitina ir stiprina gerąsias bakterijas, kurios užtikrina darnę organizmo veiklą ir atsparumą ligoms. Tai buvo pastebėta ir garsiajame Jungtinės Karalystės
karalystės nacionalinėme POMITY klinikinėme tyrime? Mokslininkai jau atsakė į šitą klausimą. Taip, tos medžiagos, kurios yra vaisiuose, daržovėse, uogose, brokoliai, granatai, ciberžolė, jose yra medžiagų, kurios turi imuninę sistemą veikiančių savybių. Ir būtent potencijuojančių, stabdančių senėjimo procesus. Tų medžiagų, kurios padeda išgaudyti laisvuosius radikalus. DNR pažaidos procesus, slopinančios medžiagos. Yra sakoma, kad vėžys ir gerai veikianti imuninė sistema yra nesuderinami dalykai. Tai reiškia, kad tas žmogus turi ženkliai mažesnę tikimybę susirgti vėžiu, nes mes gaminame vėžinės ląsteles, kiekvienam organizme atsiranda vėžinės ląstelės kiekvieną dieną. Todėl, kad tai yra tam tikros biologinės klaidos. Ląstelės išsigimsta, bet gerai veikianti imuninė sistema jas taip pat atpažįsta ir jas sunaikina, jas sureaguoja taip, kaip į svetimą ląstelę, kaip pavyzdžiui į bakteriją. Jungtinės karalystės, Kembridžo, Coventrio ir Bedfordšyro universitetuose dėstančio profesoriaus Roberto Tomo knygoje Gyvenimas susirgus vėžiu ir patarimai kaip nesusirgti teigiama, jog pasaulyje vis daugėja įrodymų patvirtinančių antivėžinį ir antiuždegiminį polifenolių poveikį. Ir gera žinia yra tai, kad polifenoliai yra lengvai prieinami kiekvienam žmogui. POMITY taip, maždaug prieš 10 metų mokslininkų grupė pradėjo labai kryptingai domėtis šitais dalykais ir jų darbo rezultatas tai buvo sukurtas maisto papildas, kuriame yra ekstraktai iš šitų pačių svarbiausių vaisių daržovių, kurių mes negalim kasdieną suvalgyti tokio kiekio, ypatingai mes šiauriečiai turime visiškai kitus valgymo įpročius. Ir tam, kad nereikėtų keisti tų įpročių, nes kartais juos pakeisti yra labai sunku, mūsų pats klimatas diktuoja kitokį, pavyzdžiui, kalorijų poreikį, kitokį kalorijų iš riebalų poreikį. Juk mes valgome mėsą ir riebę mėsą ne todėl, kad mes iš prigimties mėgstam kiaulieną, o todėl, kad mūsų poreikiai apsišildyti ir palaikyti temperatūrą yra visiškai kitokie ir mum patenkinti mūsų termoreguliacijos poreikius graužiant morką ne taip jau paprasta. Tai yra sukurti preparatai, kuriuose yra sudėta tai, kas yra svarbiausia, būtent tos medžiagos, antioksidantai, bioflavonoidai, kurie mums reikalingi normalios imuninės sistemos veiklos palaikymui.